Jeigu jūsų automobilis dūmija ir viršija leistiną taršos ribą, pirmą kartą galite atsipirkti įspėjimu. Seimas sušvelnino administracinę atsakomybę. Iki šiol už dūmijančius automobilius buvo numatytos baudos. Pirmą kartą sustabdžius nuo 100 iki 500 eurų. Aplinkosaugininkai turi teisę panaikinti privalomosios techninės apžiūros galiojimą. Tačiau galimybės tik įspėti nebuvo. Sušvelninti bausmes už dūmijančius automobilius esą nutarta reaguojant į vairuotojų pasipiktinimą. Nepranešama, ar bus reaguojama į pasipiktinimą gyventojų turinčių kvėpuoti teršalais keliuose, sankryžose ir kiemuose.